gyvenk kiekvieną dieną taip, lyg ji būtų paskutinė. Tau pavyko taip pragyventi nors dieną? Kada tu čia esi pažinai? Taline. Lankėsi pas tėvą. Nebuvau sutikęs dar pusiau iš. Nes tą dieną aš surinko molio mūsų geriausio draugo panai, kurią tu buvai su manęs kabinti. Kodėl aš tavęs nesutikau anksčiau? Kodėl tu kalbėsi su manim, kad su svetimu? Na, jeigu manai, kad po visko, kas įvyko, gali būti draugai. Žinau, gyventi yra žymiai sunkiau negu numirti. Aš taip pat galiu nusižudyti. Nori? Lengvai dabar. Galėčiau bučiuoti žemę, kurią tu praėjai. Su Dievo karą. Aš niekada nepamirštu, esu mano. Štai.